Mūsų savanori, kaip ir tada, prieš 32 metus, atsiliepė telefonu, tada, kai jaunam žmogui to reikia. Štai kaip jis atrodė, be tam tikrų dalių. A, lys, palys. Koks čia skurdas? Nieko jie apie tai negalvoja. Jie sako vieną dalyką, kaip gerai mes dabar gyvenam. Miesto aktualijos 7 Kauno dienose. Sekmadienį per LRT Plus 10 val. Ryte.